kairę nuo dešinės, čia kita kalba. Žiūrėkite, kaip bus, kaip vakar buvo. Einame čia iki pirmos vietos ir paskui per visą, per patį centrą, iki galo, vieną porą į dešinę, kitą į kairę. Labas vakaras, ponios ir ponai, malonu matyti jūs čia Panevėžio Sido arenoje, kur jau tęsime net trečią dieną vykstantį Lietuvos sportinių, standartinių ir Lotynų Amerikos šokių čempionatą. Šioje arenoje tris dienas varžėsi net 700 porų iš visos Lietuvos. Šį vakarą matysime pačias stipriausias šios dienos poras. Nuo pat vidurdienio poros varžėsi atrankiniuose turuose ir tik finaliniai kai kurių grupių ir pusfinaliai vyks šį vakarą. Taigi nieko nelaukdami ir pasitikime šių varžybų dalyvius bei teisėjus. Delfi TV žiūrovai, sveikiname su jumis iš Panevėžio. Lygiai tą patį darėme vakar, lygiai tą patį darome ir šiandien. Lietuvos standartinių ir Lotynų Amerikos šokių čempionatas ir pirmenybės. Nuostabus rinkinys, turbūt vienintelė problema, kad šiandien jisai baigėsi. Tačiau baigėsi jisai už gerų 3 valandų, o iki to laiko gausybę. Šokių gausybė, emocijų gausybė, gražių įvairių judesių ir visą tai išvysime visai netrukus. Na, o šios pasirodymus kartu su jumis stebėsiu aš, Delfi TV komentatorius Vytautas Kalinauskas. Na ir prie mūsų kaip ir vakar prisijungė Urtė Januškevičiūtė. Labas, Urtė. Labas vakaras. Urtė, paskutinioji diena, na kažkiek gaila, pripažinkime, tačiau bet kokiu atveju tokį laukime šiandien. Ką išvysime ir kas tavo nuomonė bus šiandien įdomiausiai dalis? Na, turbūt pagrindinė grupė, dėl kurios šiandien susirinko tiek daug publikos ir tikiuosi Delfi TV žiūrovų, tai yra suaugusiųjų standartinių šokių grupės čempionatas, kuriame varžysis ir pasaulio ir Europos čempionatų prizininkai bei finalininkai. Taip pat vyks jaunimo grupės Lotynų Amerikos šokių čempionatas, jaunių antros grupės standartinių šokių čempionatas, jaunių pirmos grupės Lotynų Amerikos šokių čempionatas bei seniorų grupių standartinių šokių čempionatas. Na, visus tų grupių dalyvius matome dabar savo ekranuose, įprastas dalyvių teisėjų paradas. Pristatinėjami, beje, šiuo metu visi teisėjai, tikrai jų nemažai atvykę iš įvairiausių šalių, tad visi dalyviai bus įvertinti tinkamai. Varžybas padėsiu stebėti aš, Žygitas. Šokėjams linkiu sėkmės ir kviečiu ruoštis varžyboms, na, o žiūrovams žinoma pačių nuostabiausių akimirkų. Dear Žygitas, please get ready for the competition. Kągi, ta oficialioji dalis, kurią pradėsime šios dienos pasirodymą. Jau, baiginėjęs, užiminėjęs savo pozicijas teisėjai, be abejo ir dalyviai. Na ir dar vienas svarbus faktorius, kurį be abejo turime paminėti, jokių įrašų vakarinė dalyje. Gyva muzika, gyvas dainavimas ir aukščiausia lyga. Renginys čia Panevėžyje Sido arenoje. Laukiame be abejo, kol visi dalyviai paliks parketą, o paliks jį tam, kad čia grįžtų jaunimo Lotynų Amerikos šokių pusfinalio dalyviai. Ten išvysime dvi grupės. Atliks jos po 5 šokius, na, be abejo 6 geriausios poras keliaus į finalą, kurį išvysime kiek vėliau. Mums gros nuostabus orkestras, kuris gruoja visuose didžiausiuose turnyruose, tai Boriso Hekovo big bandas iš Baltarusijos.
solistai Dasė Ivanova, Grigorij Lavič ir Viktorija Kravets. Ir mūsų minėto orkestro prisistatymas jums, tad dvi minutėlės, ko gero nedaugiau, jie dainuoja ir groja jums, o po to prasideda pirmieji šokiai. Prisistatė. Ir orkestras, o dabar jau pasiruošiam parketo žengti jaunimo Latino Amerikos šokių čempionato dalyviai. Vėl susipažįstame su poromis, kurios varžosi šioje grupėje. Jūsų ekranuose pora numeris 4, tai Karolis Burneikis ir Izabelė Šakaitė iš Kauno Tvisto. Ekranuose pora numeris 5, Bertoldas Čepulis ir Indrė Švirčiauskaitė iš Vilniaus Ratuto. Pora numeris 22, Dimitri Taranov ir Neda Elena Šalugaitė iš Vilniaus Ratuto. Pora numeris 1, Domantas 21, atleiskite, Domantas Stanionis ir Jeva Durieta iš Kauno Tvisto. Pora numeris 23, Justas Valatka ir Akvilė Rekašiūtė iš Palangos Vivelio. Tai pora numeris 26, Vladislavas Volkovas ir Kamilė Poškaitė iš Kauno Kūpirio. Na ir poras atlieka pirmąjį šokį, samba. Thank you.
antroji grupė taip pat jau keliaujam parketo. Jų pirmasis šokis, taip pat samba. Pora numeris vienas, tai Vakaris Aplinis ir Skaistė Svajonėje Zilionytė iš Klaipėdo Žuvėdros Kauno Sūkurio sportinių šokių klubų. Pora numeris septyni, Romans Dobrecovs ir Smildė Paldauskaitė iš Kauno Kaspino. Pora numeris 13, tai Mantas Kardokas ir Amelija Kaveraitė iš Palangos Vivelio. Pora numeris 16, Gedvinas Meškauskas ir Ugnė Bliujūtė iš Kauno Sūkurio. 19-oji pora, Arnas Rinkevičius ir Agnė Abromavičiūrė iš Šiaulių Šypsenos. Ir paskutinioji šio pusfinalio pora, numeris 20, tai Danila Sitovs ir Austėja Zubauskaitė iš Kauno Sūkurio. Taigi ir antrąją grupę jums pristatėme 12. Parų iš jų 6 keliauja į finalą, jų finalas bus maždaug apie 9 valandą po pertraukos, tad turės nemažai laiko poilsiui visos poros. Keisis grupės ant parketo, mūsų lauks čečia. Taigi baigėsi pirmoji čečia, keičiasi grupės, pasirodo antroji, na ir vėl kaip vakar, pastebim, kad bent jau pirmoji grupė dominuoja tamsios suknelės, antroji kiek daugiau visų. Kad nuo pat pirmų minučių susirinkę žiūrovai labai aktyvus, šūksniai, palaikymas. Na, iš tiesų, palaikymas labai svarbus šokėjams. Ir žinau, kad tu kurie jau kartais pasikrečiai varžybas ne tik savo šeimos narius, bet ir draugus, savo sportinių šokių klubo atstovus, nes šokti jaučiant palaikymą yra žymiai smagiau. Be to,
pasitikėjimas savimi būna gerokai didesnis, kai žinai, kad šalia yra savų žmonių, kurie iš tiesų širdžiai tave palaiko. Na, kitas dalykas, Latino Amerikos šokiai ko gero labiau užvedantis ir lengviau pasiduoti toms emocijoms. Na, iš tiesų pažiūrėsime, kai publika reaguos, kai jam parketo pasirodė suaugusiai standartinių šokių grupės šokėjai. Baigėsi dar vieną čečią, dabar mūsų laukia rumba. Pirmoji grupė grįžta ant parketo. Baigėsi pirmoji rumba ir tai reiškia, kad mes jau įpusėjome šį pusfinalį. Ir antrąją grupę pabaigė savo rumbą, dabar laukiame pasadoblio. Ketvirtasis, pirmosios grupės šokis.
Taigi, baigėsi ir pasadoblis pirmasis, antroji grupė keliauja taip pat atlikti savo jį. Ir tai reikšia po šio šokio. Visoms poroms bus belikęs vienas šokis ir pusfinaliai bus baigti. Be abejo, kalbam apie jaunimą Lotynų Amerikos šokių čempionatą. Ir po jo mūsų lauk senjorų standartinių šokių čempionatas. Visai jau neužilgo. Ir iš šokio viskas skiria nuo jo. Pakankamai vienoje vietoje sukasi dalis porų, gal kiek ir trūksta dar patirties? Na, tiesą sakant, pasadoblis yra vienas iš sunkiausių šokių, kurį šokėjai pradeda šokti pasti paskutinį visoje Latino Amerikos šokių programoje. Ir nepaslaptis, kad pabaigoje dažnai pritrūksta ir jėgų, kai pritrūksta jėgų, sunkiau ir susiorientuoti, pastebėti, kur laisva vieta. Kur geriau tęsti savo šokį. Keletas porų tikrai turėjo pakankamai geras sąlygas, šoko didelį erdvėje, be kitų porų jam nieks netrūkė, tuo metu kitas pakankamai vienoje parketo pusėje. Na kągi, bet tokiu atveju keliaujame tik paskutinį šokį, džiaivas, pirmoji grupė ir jų žagantis ir žudantis džiaivas. Grupė savo pasirodymus pusfinaliuose jau baigė. Dabar keliauja antroji. Dar kaip minėjome prieš tai šešios geriausios poros keliaus į finalą, kuris mūsų lauks po pertraukos už daugiau nei geros valandos. Thank you.
Taigi, sulaukėme ir dar vieną gėjimą, tai reiškia, kad sulaukėme ir jaunimo Latino Amerikos šokių pusfinalių pabaigos. Na, dabar aikštelėje seniorai 2 ir 3 grupės šokėjai šokantis standartinius šokius. Šios grupės poros dar tik pradeda savo varžybas. Šioje grupėje matysime 8 poras. Visas 8 poras ir kviečiu į aikštelę. Žiūrovai, palaikykite aplodismentais šokėjus. Jų laukia tikrai nelengva užduotis visus 5 Šokius šoksime iš vienas. Jūsų aplodismentai tarp šokių, tai papildomos sekundės. Na, dabar seniorai 2 ir seniorai 3 standartinių šokių čempionatas. Vyresnės poros, daugiau elegancijos, be abejo, ir šokiai kitokie. Tai yra pusfinalis 8 poros. Antroji pora jūsų ekranuose – tai Audrius Blažys ir Erika Blažienė iš Šiaulių šypsenos. Ekranuose 43 pora – Stanislavas Česonis ir Ramunė Jurčiukonienė iš Kauno Kaspino. Ketvirtoji pora – Artūras Grebliauskas ir Beata Grebliauskienė iš Kauno Sūkurio. Pora numeris 45 – Kęstutis Kairys ir Alina Kairienė iš Klaipėdos svajonės. Keturiasdešimt šeštoji pora – Gintautas Mikučiauskas ir Rita Mikalauskienė iš Šiaulių šypsenos. Pirmasis šokis, kol kas ne visas dar poras pristatėm, tačiau netrukus tikrai pristatysime. Antrojo šokio metu. Ketvirta, penkta, septinta, šešiolikta. Ir be abejo, džiugina turbūt ir tai, kad šiandien matome abi poras, kurias matėme vakar šokusias Latino Amerikos šokius, tad na, pakankamai universalius tos dvi poras. Kaip ir minėjau vakar, standartiniai šokiai Lietuvoje tarp seniorų yra populiaresni ir iš tiesų, nu, kad seniorų antroje ir trečioje grupėje matome netgi pusfinalį, kai vakar turėjome tik dvi poras Latino Amerikos šokių dvikovoje. O mūsų ekranuose dar viena šio pusfinalio dalyvė, pora numeris 47. Tai Egidijus Norvaišas ir Giedrė Norvaišienė iš Klaipėdos svajonės sportinių šokių klubo. Pora numeris 48 – Jurij Taurinskas ir Liudmila Taurinskienė iš Vilniaus ratuto. Bei 49 pora – Nikolajus Urbanovič ir Natalija Tukto iš Klaipėdos mondo. Kągi, visos poros pristatytos, kaip minėjom, 8 poros sukasi. Aparkėto, 5 šokiai jų laukia, na, jeigu būčiau viskai tiksliam, laukia dar 3 antras šokiai šiuo metu. Na, taip pat galime pranešti, kad šios grupės nugalėtojai bus apdovanoti prieš pertrauką, tad išvysime vieną apdovanojimų ceremoniją. Dar iki pertraukos, taip pat ten bus apdovanoti ir senioro pirmosios. Senioro vienas grupės dalyviai, juos taip pat dar šiandien matysime. Na, taip pat bus apdovanoti ir jauniai vienas dalyviai. O dabar seniorai ruošiasi vienos valsui.
Na, tokios elegantiškos poros pagyvintų bet kurį balių, kuriame šokamas vienas valsas. Iš tiesų, seniorų grupių šokėjai yra vieni iš nuostabiausių žmonių, kuriuos turbūt man tenka sutikti, nes jų troškimas šokti, meilė šokiai ir dedikacija visam šiam sportui yra iš ties nuostabi. Jie kiekvieną dieną beveik skubėdami po savo darbų, skubėdami po savo gyvenimo, eiti sportinių šokių sales ir ten treniruojasi. Tad iš ties smagu matyti tokius vyresnius žmonės, taip pat sportuojančius profesionaliai. Apskritai, vyresnių žmonių sportas yra toks pakankamai konkretus, dėl to, kad tie žmonės žino, ko nori, jei vaikai dar būna ieško savo kelio, tai vyresniai vaikas abijonės įdami, na, kad ir tuos pačius šokius, tiksliai žino, ko jie nori ir ką jie nori pasiekti ir kodėl to nori, tad motivacijos jiems paprastai netrūksta. Kultūros ir sporto rėmimo fondas. Boska Toseriai. Partneriai. Viešbutis Romantik. Viešbutis Europa City. Kelionių agentūra Interlink LT, mineralinis vanduo Norte. Pusfinalio dalyviai šoks Lieta Fokstrotą. Ir ketvirtasis šių porų šokis Lietas Fokstrotas, po jo lauks Vikstepas. Ir tuomet šis pusfinalis bus jau baigtas. Na, čia kaip ir įprasta, šešios geriausios poros keliaus į finalą apskritai, ir dar būna kitokių finalų, ne, šešių porų. Kartais būna taip, kad finale šoka septynios poros, taip nutinka tuomet, kai, pavyzdžiui, dvi kažkurios poros surenka vienodą pliusiukų į finalą skaičių ir išties nėra kito būdo, kaip tik leisti abi poras. Tiesą sakant, tai nėra toks jau retas reiškinys, tačiau manau, jog šiame finale, kai turime tik aštuonias poras, turėtų būti atrinktos būtent šešios. Na, bus matyt, galbūt tas septynių porų scenarijus pasikartos suaugusių standartinių šokių čempionate, kuriame tikrai daug stiprių porų. Deja, suaugusių standartinių šokių čempionato pusfinaliai prasidės. Iš karto po štai šios grupės pasirodymo, bet jau visai netrukus. Kągi, sušoktas ir Lietas Fokstrotas lieka Vikstepas. Ruoškitės netrukus ir jūsų varžybų pradžią. Matysime baigiamai seniorai 2 ir 3 grupės pusfinalio šokiai. Kvikstepas. Kągi viskas, suaugusių standartinių šokių čempionato pusfinalis. Senioro antros ir trečios grupės. Senior, taip, seniorų antros ir trečios grupės ir dabar suaugusių standartinių šokių.
Pusfinaliai 11 porų mūsų čia laukia, tad be jokios abejonės dvi grupės. Visai netrukus pirmoji jų pasirodys ant parketo. Taip, ir ekranuose matome porą numeris 28, tai Edgaras Baltaragis ir Indrė Kučinskaitė iš Kauno Rolo Sūkurio. Pora numeris 29, Einoras Degutis ir Valerija Mišel Petruna iš Gargždų Rolinos. Pora numeris 30, tai Tomas Feinschel ir Violeta Pasmetnaja iš Kauno Editos Daniūtės sportinių šokių studijos. Pora numeris 31, Dominikas Granskas ir Ilona Haidukevič iš Vilniaus Dileksos. Pora numeris 35, tai Lukas Markevičius ir Gabija Tainaitė iš Vilniaus Editos Daniūtės šokių studijos. Pora numeris 37, Karol Michal Tomecki ir Domilė Šemeškevičiūtė iš Kauno Sūkurio. Na ir tai buvo visi pirmosios grupės dalyviai, grupės, kurioje yra šešios poros, tuo metu kita grupė bus viena mažiau, penkios, visai neužilgo. Per kitą pasirodys antroji grupė, kuri taip pat atliks savo į valsą. Ekranuose pora numeris 32, tai Marius Ilčiukas ir Olga Golcova iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos. Pora numeris 33, Andrei Kovalev ir Veronika Samolytė, taip pat iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos. Pora numeris 34, tai Vaidotas Lacitis ir Veronika Golodneva, Vilniaus Editos Daniūtės šokių studija. Pora numeris 36, Evaldas Sodeika ir Ieva Žukauskaitė iš Kauno Kaspino. 38 pora, Gabrielius Vaikasas ir Ita Kondera iš Kauno Kaspino. Ties šiame užėjime galime matyti ir geltoną suknelę apsirengusią 36-ąją porą. Lietuvos čempionus, pasaulio čempionato bronzos medalių laimėtojus bei Europos vicečempionus Evaldą Sodeiką ir Ievą Žukauskaitę bei 34-ąją porą Lietuvos vicečempionus, pasaulio ir Europos čempionatų finalininkus bei prizininkus Vaidotą Lacitį ir Veroniką Golodnevą. Taip prie šį grupę ir be abejo kitoms poroms, trim toms poroms bus sunku kovoti dėl patikimo į finalą. O dabar antrasis šokis tango.
viena iš porų, matome, parkritom parketą, tačiau nėra čia viskas taip baisu, kaip gali atrodyti, ar ne taip ar ten? Tikrai taip. Sportiniuose šokiuose tokių dalykų išties pasitaiko ir šiuo momentu pora nukrito dėl to, kad kita pora atsitrenkė ją ir tiesą sakant, gana dideliu greičiu šokdama atsitrenkė, tad tai tikrai neturėtų būti skaitoma kaip tos poros, kurie atsidūrė vienų kalbė ir paprastai teisėjai pernelyg nesižvelgia į tokius dalykus. Tai tikrai nereiškia, kad pasirodymas baigtas. O čia dar viena šokėjų grupė ir taip pat jų tango. Baigėsi ir šis tango. Vienas valsas. Dabar mūsų laukia vienas valsas. Baigėsi vienas valsas, keičiasi grupės. Na, įpusėjo ir šis pusfinalis, suaugusių standartinių šokių pusfinalis. Ir šešios poros, būtent tiek teisėjai turės atrinkti į finalą. Nu, finalas beje bus paskutinioji šio vakaro dalis, būtent suaugusių finalas. Na, ten išvysime ir solo šokių, tad kiekviena pora turės galimybę atskirai pasirodyti teisėjams. Visa tai šios transliacijos pabaigoje. We'll be right back.
Kągi, baigėsi vienas valsas, mūsų laukia lietas foxtrotas. Tikrai įspūdinga grupė ir aš pati žiūrėdama negaliu atitraukti porų nuo tai vienos, tai kitos poros ir na, tikrai turime kuo pasigirti, nes nedaug yra pasaulyje šalių, kurios savo šalies čempionate turėtų tokio lygio poras, ne vieną, o dvi ir dar tikrai labai šaunia ir stipria augančia jaunesniųjų šokėjų pamaina, kurie dar tik pirmi, kiti jau keletą metų saugusių grupėje šoka. Galime konstatuoti faktą, kad teisėjai laukia tikrai nelengvas darbas, atrenkant tas geriausias poras. Na, tikrai taip. Tiesą sakant, kai neturime dvi labai aiškias stipras poras, kaip vieną jų dabar matome ekranuose, tai pasaulio finalininkai, Europos čempionato prizininkai, o dar viena pora, kaip tik dabar ekrane, numeris 30, taip pat patenka į pasaulio reitingo 50-uką. Kaip žinia, poros patenkančios tarp geriausiųjų 50 gauna žvaigždutę ir didelėse pasaulio sportinių šokių federacijos reitingo varžybose turi teisę praleisti pirmąjį turą ir iš karto šokti nuo antro turo. Tad tai yra toksai rodiklis, kad pora yra išties šio to verta ir pirmas turas jai jau nebereikalingas, nes jis tikrai toli į pusfinalius finalus. Na ir iš tikrųjų džiugu, kad Lietuvoje yra tokių porų ne viena. Be abejo, geresni šansai puikiai pasirodyti tarptautinėse varžybose ir taip garsinti Lietuvos vardą. Taip pat šiemet saugusiųjų grupėje yra turbūt, jei teisingai suskaičiuoju, trys poros, kurios ką tik perėjo iš jaunimo grupės, tačiau jos taip pat yra labai stiprios, buvę pasaulio finalininkės, pusfinalininkės, tad nors ir jauni tie šokėjai, bet iš tiesų ambicingi ir perspektyvūs. Na, žiūrėsime, kaip jiems seksis. Tikėkime, kad dalis tų jaunų porų pasigraus į finalą ir mes, sakykime, taip įrodys, kad nepaisant savo jauno amžiaus, yra pasirengę sutrikdyti stovėjusią hierarchiją. Kągi, belieka paskutinysis šokis, kvikstepas. Dėmesio, senjorai, vienas grupės šokiai šokiai. Ir tuomet baigsime šiandienos pusfinalius, prasidės finalinės kovas. Baigimasis suaugusiųjų grupės pusfinalio šokis, kvikstepas. Time to wait and touch my
Kągi, viena grupė savo pasirodymą šiandien jau baigė. Ir be abejo su nekantrumu lauks teisėjų rezultatų. Kągi, baigė šis pusfinalis, baigėsi suaugų standartinių šokių pusfinalis ir iš 11 porų liks tik 6 geriausios. Dabar prasidės finalinės kovos ir prasidės finalai. Pirmasis jau seniorai vienas standartiniai šokiai, o to lauksime jaunių vienas Latino Amerikos šokių finalo, na ir prieš pertrauką. Paskutinysis bus seniorai 2 ir 3 finalo. Visas tris būras ir kviečių aikštelę. Senjorai, čia gražiausia mūsų matyti vaizdai iš paskutinio pusfinalio. Pirmasis finalo šokis – lėtas valsas. Na, dabar mūsų minėtas senjorai vienas grupės finalas. Ekrane matome porą numeris 41. Tai Nerijus Tukas ir Laura Montvilaitė iš Kauno Kaspino. Pora numeris 39. Saulius Išganaitis ir Laura Skamarakienė iš Kauno Kaspino. Bei trečioji pora, numeris 40, tai Tomas Rimkus ir Nerija Siurblytė, taip pat iš Kauno Kaspino. Ir pirmasis šokis, valsas. Netrukus mūsų laukia tango, trys poros esančios ant parketo ir toliau atliks savo šokius. Be abejo, galima laukti ir per pertraukėlės po vieną iš šokio. Nors, kaip minėjau anksčiau, Lietuvoje seniorų šokiai nėra labai populiarūs, tačiau būtent ši grupė yra gana stipri ir mes čia turime išties neblogų porų, kurios demonstruoja jau neblogus rezultatus ir pasaulyje. Štai 40-oji pora Tomas Rimkus ir Nerija Siurblytė užima 11 vietą pasaulio reitinge, o 41-oji pora Nerijus Tukas ir Laura Montvilaitė yra 35-oje vietoje. Iš viso pasaulyje reitinge yra apie 500 porų, tad
būti top 40-ie yra tikrai, tikrai aukšti rezultatai. Na, gaila, kad tik tai trys poros šiandien dalyvauja, kitamis nesabijoju, bus tikrai daugiau. Ir tie rezultatai kalba patys už save, kad galima pasiekti gerų rezultatų ne tik nacionaliniu lygiu, tačiau ir pasauliniu. Baigėsi tango, laukime vienos valso. Ko gero padarys organizatoriai trumpą pertraukėlę tam, kad pailsėtų šokiai. 39 pora. Saulius Išganaitis, Laura Skamarakienė. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Finalininkai šoks. Vienas valts. Ir trečiasis. Šios grupės šokis, vienas valsas. Baigėsi ir vienos valsės, laukime Lieto Foxtroto, trys seniorų poros ant parketo. Aplodismentai, papildomos sekundės finalininkams atsipūsti prieš kitą šokį. Dar du šokiai. Nu, po šių seniorų mūsų lauks jau nei vienas Latinų Amerikos šokio finalas. Nemažas iššūkis, todėl dar nepavyklaiminė blodis. Nu, taip pat prieš. Matau, kad dar sulauksime seniorai 2 ir seniorai 3 standartinių šokio finalo, bei seniorų ir jaunių grupių apdovanojimą. Publika šiltai palaiko seniorus ir duoda jiems laiko atsikvėpti, nors tiesą sakant, kaip ir minėjau, porų yra labai stiprios ir dažnai dalyvauja ne tik Lietuvoje vykstančiose, bet ir tarptautinėse varžybose, tad tos šokių patirties, finalinės patirties tikrai turi. Dar bus minėtas Lietas Pokstronis. So we need to know so we
Baigėsi ir lėtas fokstrotas, ir vienas vienintelis šokis. Beliko senjorams. Vikstepas. Eiliniai gausus plojimai. Na ir po dėmesio jauniai vienas grupės. Paskutinis šokis. Šokantis Latino Amerikos šokius. Būkite pasiruošę, netrukus jūs pakviesiu aikštelę. Baigimasis seniorai vienas grupės finalo šokis. Kvikstimas. Viskas, senjorų vienas finalas baigėsi. Teisėms belieka sudėti savo taškus ir žinosime pravnuojami ceremoniją, kurie iš jų buvo geriausia. Dabar jau nei vienas, Latino Amerikos šokiai, taip pat finalas, taip pat penki šokiai, tiesa, na, visai kitokio temperamento šokiai. Pradėsime nuo sambos. Šioje grupėje varžybas pradėjo 12 porų, na, o finale šį vakarą mums šoka 6 pačios stipriausios. Pirmasis finalo šokis – samba. Pora numeris 62 Kipras Durneikis ir Barbora Martinkevičiūtė iš Kauno Tvisto. Pora numeris 60. Pora numeris 63 Saulenis Česnauskas ir Eigintė Česnauskaitė iš Kauno Sūkurio. Pora numeris 65, Arnas Endrilaitis ir Viktorija Petrenko iš Kauno Kaspino. Pora numeris 69, Benas Mačiulskis ir Agnė Gaudešiūtė iš Palangos Vivelio. Pora numeris 70, tai Edvardas Mašaro ir Patricija Rinkevičiūtė iš Vilniaus Vijūno. Trečioji pora – Emilis Kriptūnas ir Jeva Kriptūnaitė iš Alitaus Alemanos. Kągi, visos poros pristatytos ir kaip tik baigė jos savo pirmąjį šokį. Samba netrukus mūsų laukia čečia. Antrasis finalo šokis. Čia. Long walk, yeah.
Taigi dėkojame šokėjams už čiačią. Laukiame trečiojo šokio. O prieš tai, ko gero, pristatys visus dalyvius šio renginio vedėjas. Kipras Burneikis, Barbara Martinkevičiūtė. Šešiasdešimt trečioji pora Saulenis Česnauskas, Eigintė Česnauskaitė. 65-oji pora Arnas Andriulaitis, Viktorija Petrenko. 20-me. Ir matėme gražiausių epizodų pakartojimus. Dabar rumba. Tiesiame pažinti su finalininkais. 69. Nu, čia dar kartą gražiausiai matyti epizodai. Šiuo metu pristatinėjimas likusios poros. Vakar šios grupės nebuvo jaunių pirmos. Ir kaip matome, tai dar jaunesni šokėjai. Kažkur 12-13 metų. Jiems, kaip matote, mergaitėms dar negalima dažytis, dar negalima dėvėti drabužius su jokiais blizgučiais, tad jie dar labiau vaikai paprašiau apsirengę tvarkingiau. Na ir tie vaikai nevaikišką pasadoblę dabar mums atliks. Pasidoblis baigtas. Vienas vienintelis šokis belieka šiai grupei. Ir tuomet teisėjai turės nuspręsti. Jie šiandien buvo geriausia. Finalininkai šokantis standartinius šokius. Būkite pasiruošę sugrįžti į aikštelę. Iškart po baigimojo jau ne vienas grupės finalo šokio.
Džiaivas. Kągi, laukiame Džiaivo, jis prasideda dabar, o po jaunių pasirodymo mūsų laukia paskutinysis finalas prieš pertrauką. Visi įdomiausiai finalai, nominaliai įdomiausiai finalai bus po jos. Taigi po jaunių dar laukia seniorai 2 ir seniorai 3, dar nušokio grupės finalas. Geriausios poros ten varžysis, dabar mūsų minėtas paskutinysis jauni vienas grupės šokis Džiaivas. Vienas savo pasirodymą baigė, atsisveikins gabėjo su publika, gal kiek ilgiau suks neįprastai. Pabaigų šokis, gražiausiai jų šokių epizodai, jo, savo pasirodymui paskutinėjom, taip pat dviejo pasirodymui, finalui ruošiasi seniorai 2 ir seniorai 3 grupės dalyviai. Tai seniorai 2 ir 3 grupės šokiai šokantys standartinių šokius. Šios grupės poros šį vakarą jau šoko aikštelėje, matėme šios grupės pusfinalį, varžėsi 8 poros, į finalą teisėjai pakvietė 6 poras. Pirmasis finalo šokis – lėtas valsas. Na ir matome savo ekranuose tas 6 geriausias poras, kurios pateko į finalą. Visai netrukus mes jas visas jums pristatysim. Ekranuose pora numeris 43, tai Stanislovas Česonis ir Ramunė Jurčiukonienė iš Kauno Kaspino. Greta pora numeris 44, tai Artūras Grebliauskas ir Beata Grebliauskienė iš Kauno Sūkurio. Pora numeris 45, tai Kęstutis Kairys ir Alina Kairienė iš Klaipėdos Svajonės. Pora numeris 46, Gintautas Mikučiauskas ir Rita Mikalauskienė iš Šiaulių Šypsenos. Pora numeris 48, Jurij Taurinskas ir Liudmila Taurinskienė iš Vilniaus Ratuto. Ir pora numeris 49, Nikolajus Urbanovič ir Natalija Tuchto iš Klaipėdos Mondo. Taigi šios 6 poros buvo geriausios pusfinalyje. Ir jos pateko į finalą, kuriame išvysime jau antrąjį šokį, ir tai bus tango. Thank you.
Antrasis šokis taip pat baigtas. Ko gero vėlgi galime laukti trumputis per traukėlės, tam kad atsikvėptų poros. 43 pora. Stanislavas Česonis, Ramunė Jurčiukonienė. Finale varžosi 44 pora. Artūras Grebliauskas, Beata Grebliauskienė. Keturiasdešimt penktoji pora Kestutis Kairys, Alina Kairienė. Finalininkai šoks. Vienos valsas. Kągi, trečiasis šokis, vienos valsas, pusę porų jau pristatė renginio vedėjas, dar pusę, manau, pristys po šio. Šokio po vienos valso. Baigiasi ir vienas valsas. Poros dėkoja žiūrovams už palaikymą. Gražiausi šio šokio epizodo. Teskime pažinti su finalininkais. 46 pora Kindautas Mikučiauskas, Rita Mikalauskinė. 48 pora Jurij Taurinskas, Liudmila Taurinskienė. 49 pora Nikolajus Urbanovič, Natalija Dukto. 4. Šokis, pristatytos visos finale dalyvaujančios poros, 4. Šokis, Lietas Fokstrotas.
Baigėsi ketvirtasis šios grupės šokis, baigėsi lietas fokstrotas, kągi laukiame kvikstepo. Ir po kvikstepo mūsų lauks pirmoji apdovanojimų ceremonija. Ir tuomet bus apdovanoti senjorų ir jaunių. Šios grupės dalyviai finalo šokio vyks jūsų rezultatų paskelbimo ir apdovanojimo ceremonija. Ponios ir ponai, senjorai 2 ir 3 grupės finalininkai šoka baigiamąjį finalo šokį. Na, mes stebime paskutinį šios grupės šokį, kvikstepą. Ir po jo lauksime minėtos apdovanojimų ceremonijos. Viskas, baigėsi ir šios grupės finalinės kovos. Tad dabar visi laukiantys finalai bus po pertraukos, tačiau prieš tą pertrauką laukiame geriausiųjų paskelbimo. Atsikvėpkite ir prisijungite prie savo kolegų. Gražiausi senjorų šokio epizodai. Dar kartą mūsų ekranuose. Rezultatų paskelbimo ir apdovanojimų ceremonija. Kągi, rikiuojasi tos poros, kurios bus apdovanotos. Šiuo apdovanojimo metu Lietuvos sportinio šokių federacijos viceprezidentas bei šių varžybų vyriausias teisėjas Paulius Sangavičius ir Lietuvos sportinio šokių federacijos vykdomojo komiteto narys Kęstutis Bernatavičius. Jau ne vienas grupėje šokusioje Lotino Amerikos šokius šeštelbėmi pirmieji rezultatai. 63-oji pora. Saulėtis Česnauskas. Pradeda nuo jaunių. Jaunių pirmosios grupės Lotynų Amerikos šokių grupės čempionato rezultatai. Šeštoje vietoje Saulenis Česnauskas ir Eigintė Česnauskaitė iš Kauno Sūkurio. Penktoje vietoje 65-oji pora.
Penktoje vietoje 65-oji pora Arnas Andriulaitis ir Viktorija Petrenko iš Kauno Kaspino. Ketvirtoje vietoje 70-oji pora Edvardas Mašaro, Patricija Rinkevičiūtė. Ketvirtoje vietoje pora numeris 70, Edvardas Mašaro ir Patricija Rinkevičiūtė iš Vilniaus Vijūno. Na ir belieka sužinoti tris geriausias. Trečioje vietoje ir bronzos medaliai. Atitenka 73-ai porai. Emilis Kripkiūnas, Jeva Trečioje vietoje 73-oji pora Emilis Kripkiūnas ir Jeva Skripkiūnaitė iš Alytaus Alemanos. Nu, galime matyti, kad tų dviejų likusių parų veidai stipriai nušvito šypsinomis, po to, kai neišgirdo savo vardų. Bet to gero laukia. Laukia abi poros tos žinios, kad jie tapo geriausiais dėja, tačiau tik viena jų bus šiandien geriausia. Jauni vienas grupėje, šaukusio Lotino Amerikos šokius, antroje vietoje ir vice čempionai šioje grupėje, 62-oji pora. Kibras Burneikis, Barbara Martinkevičiūtė. Antroji vieta atitenka 62-ai porai Kiprui Burneikui ir Barborai Martinkevičiūtė iš Kauno Tvisto. Kągi, jau žinome ir nugalėtojus, netrukus juos paskelbs be abejo oficialiai. Čempionai jauniai vienas grupėje Lotino Amerikos šokių programoje 69-oji pora. Ir šios grupės čempionais tampa pora numeris 69, tai Benas Mačiulskis ir Agnė Gaudešiūtė iš Palangos Vivelio. Kągi, vieną grupę jau žinome ir čia apdaunojame išdalinti, dabar keliausime prie seniorų. Keletas akimirkų jam žinti finalinėmis. Ir matome tas jaunatviškas tikras šypsenas. Pirmieji medaliai. Pirmosios karjeros stotelės, ką gali žinot, galbūt tos šypsenos po 10 metų vindės ne tik Lietuvos arenas, tačiau ir pasaulio čempionatuose. To ir palinkėsime jauniesiems šokėjams. O dabar seniorų pirmosios grupės standartinių šokių čempionato apdovanojimai. Trečioji vieta atitenka 39-ai porai Sauliui Išganaičiui ir Laurai Skamarakienei iš Kauno Kaspino. Antroje vietoje
41 para Nerijus Stukas, Laura Montvilaitė. Antroji vieta atitenka 41 porai Nerijui Stukai ir Laurai Montvilaitė iš Kauno Kaspino. Jie šios grupės vicečempionais tampa jau trečius metus iš eilės. Na ir ko gero, to priežastis yra viena vienintelė, kurią sužinosime visai netrukus. Tai yra sužinosime mūsų šios dienos čempionus. Seniorai vienas grupėje standartinių šokių programoje nugalėjo 40-oji pora Tomas Rimkus, Nerija Ir Lietuvos čempionais dar kartą tampa 40-oji pora Tomas Rimkus ir Nerija Surblytė iš Kauno Kaspino. Na, tai mums sufleruoja, kad mums beliko sužinoti seniorai 2 ir seniorai 3 grupės apdovanojimus. Be abejo, tai kaip išsidėti poros. Ta grupė vis dar laukia savo apdovanojimų. Jie bus paskutinėjai prieš pertrauką. Ir Giedrius Januškevičius. Na, kadangi visos šios trys poros atstovauja tą patį klubą, tai treneriai, galima sakyti, atsiima apdovanojimus iš visas poras. Na, iš kitos pusės džiugu, kad treneriai aktyviai dirba su vyresnėm porom. Ne tik augina jaunąjį kartą, tačiau ir į doros kelią atveda senąją. Dėkoju šokėjams. Seniorai 2 ir 3 grupėje standartinio šokių programoje. Na, dabar paskutinioje mūsų minėta grupėje seniorai 2, seniorai 3. 45-oji pora. Kęstutis Kairys. Taip, šeštoji vieta atitenka 45-ai porai Kęstučiui Kairiui ir Alinai Kairienei iš Klaipėdos Svajonės sportinių šokių klubo. Penktoji vieta atitenka porai numeris 46, tai Gintautas Mikučiauskas ir Rita Mikalauskinė iš Šiaulių šypsenos. Ketvirtoje vietoje 48-oji pora. Ketvirtoje vietoje 48-oji pora Jurij Taurinskas ir Liudmila Taurinskinė iš Vilniaus Ratuto. Na ir liko geriausiųjų trietukas. Iš tiesų svarbu pažymėti ir tai, jog čia šoka jungtinė grupė seniorų 2 ir seniorų 3, kadangi nesusidaro pakankamai porų tarp. Kai kurios iš jų galbūt būtų jau lyderės savo vyresnėje seniorų 3 grupėje. O dabar atsiema, sakykime, bronzos medalius. Taip, bronzos medalį atitenka porai numeris 43, tai Stanislovas Česonis ir Ramunė Jurčiukonienė iš Kauno Kaspino. Antroje vietoje 49-oji pora Nikolajus Urbanovič, Natalija Dukto. Šios grupės vicečempionais tampa 49-oji pora Nikolajus Urbanovič ir Natalija Tuchto iš Klaipėdos Mondo.
Na, jeigu neklystu, ši pora vakar laimėjo senjorų Latino Amerikos šokio grupės kovas. Tiesą sakant, negaliu pasakyti, ar jie laimėjo ar liko antroje vietoje, bet jie tikrai dalyvavo tose varžybose. Tikrai taip ir du podiumai, tiksliai neatsinom tos visi, tačiau du podiumai per dienas nėra prastai bet kokio atveju. Senjorai 2 ir 3 grupėje standartinių šokių programoje nugalėjo 44 pora. Artūras Grebliauskas. O šios grupės nugalėtojais tikrai ne pirmus metus iš eilės tampa pora numeris 44 Artūras Grebliauskas ir Beata Grebliauskinė iš Kauno Sūkurio. Geriausia pora senjorų gretuose, šokant standartinius šokius. Taip ir jeigu matote, partneriai ant kojos yra tvarstis ir kiek žinau, ši pora dalyvaudama pasaulio čempionate patyrė gana stiprią traumą, bet kaip matome, tai jų nesustabdė nuo dalyvavimo svarbiausiose Lietuvos varžybose ir dar kartą įrodymo, jog yra verti šios vietos. Kągi, apdovanojimai pirmieji baigės, tai reiškia, kad skelbiama 10 minučių pertrauka, o po pertraukos jauniai 2 standartiniai šokiai finalas jaunimas, Latino Amerikos šokiai finalas, na ir pabaigai suaugusiai standartinių šokio finalas, na, kuris bus labai jau konkurencingas, daugybė puikių porų ir tą vaizdą praleisti būtų nuodėmėta, susitiksime. Visai neužilgo, maždaug už 10 minučių. Sandra Knezevičiūtė. Keletas akimirkų jam žinti finalininkus. Dėkoju šokiems. Ponios ir ponai, tai dar tikrai ne pabaiga. Šį vakarą mūsų laukia dar 3 finalai. Na, o dabar prieš pat baigiamuosius Lietuvos sportinių šokių čempionato finalus trumpa 10 minučių pertrauka. Labai atsiprašau, ponios ir ponai, pamiršome labai svarbų dalyką. Kviečiu ant piedestalo grįžti čempionus, jų trenerius. Čempionai bei treneriai, grįžkite ant piedestalo. Drąsiai, drąsiai. Žiūrovai, paraginkime aplodismentais čempionus. Čempionams bei jų treneriams skambės Lietuvos Respublikos himnas.
Dar kartelį atsiprašau čempionų bei jų trenerių. Na dabar tikrai 10 minučių pertrauka.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Tęsime sportinių šokių čempionatą. Aikštelėje matysime jauniai du grupės šokėjus, kurie šoka standartinius šokius. Kągi grįžtame po pertraukėlės ir visai netrukus pradėsime dar 3 finalus. Ir pirmasis iš tų finalų bus jauniai du grupės. Finalas standartiniai šokiai, lengva įžanga prieš laukiančius suaugusių standartinių šokių finalus. Na, taip pat dar bus ir jaunimo Lotynų Amerikos šokių finalas. Ekranuose matome porą numeris 75, tai Kasparas Arys ir Rugilė Kičiatovaitė iš Gargždų Rolinos. Pora numeris 77, tai Rytis Dzemyda ir Samanta Skromovaitė iš Kauno Sūkurio. Pora numeris 79, Justas Getgaudas ir Ainė Rutkauskaitė iš Kauno Sūkurio. Pora numeris 84, tai Gustas Kirkliauskas ir Žymantė Bernatavičiūtė iš Alitaus Alemanos. Pora numeris 87, tai Laurynas Makarovas ir Emilija Čepauskaitė iš Vilniaus Juventos. Bei pora numeris 90, Markas Sabaliauskas ir Marija Butenytė iš Palangos Vivelio. Ir tai yra pirmasis šios grupės šio finalo šokis, valsas.
Iš ties kai kurias poras galite pažinti iš vakar dienos Latino Amerikos šokų čempionato. Baigėsi valsas. Netrukus antrasis šokis tango. Taigi, pasibaigė ir tango, netrukus turėtume išvysti gražiausius. Ir štai matyti šokio pakartojimus, kol dalyviams skiriama pertraukėlė poilsio. 75-oji pora Kasparas Arys, Rugilė Kičianovaitė. Septyniasdešimt septintoji pora Rytis Dzemyda Samantas Kromovaitė. 79-oji pora Justas Getgaudas Ainė Rutkauskaitė. 1 valsą. Dar trečiasis šokis, 1 valsas. Taigi, baigėsi ir šis šokis. Dar viena mažytė pertraukėlė dalyviams. Teskime pažinti su finalininkais. 84-oji pora Gustas Kirkliauskas, Žymantė Bernatavičiūtė. 87-oji pora Laurinas Makarovas, Emilija Čebauskaitė.
90-oji pora Markas Sabaliauskas, Marija Butinytė. Finalininkai šoks. Lėto fokstrotą. Ir ketvirtasis šokis, lėtas fokstrotas, kurio beliks sulaukti kvikstepą. Baigėsi ir lėtas fokstrotas, kągi beliko paskutiniai bandymai kažką pakeisti teisėjų galvose. Kalbu be abejo apie šiuos finalininkus, jauniai du standartinių šokių finalo dalyvius. Paskutinysis šokis, kvyksta pras. Ruoškitės netrukus jūsų finalas. Brangų žiūrovai, aplodismentais viso šokio metu lydėkite čempionato finalininkus jauniai du grupės. Šokėjus, baigiamasis finalo šokis. Kvikstepas. Viskas, baigėsi jauniai du grupės finalas. Belieka jiems atsisveikinti su žiūrovais ir laukti įvertinimo. Tėvų šokiems matėme jauniai du grupės. Dar pirčia gražiausi paskutinio šokio jūsų epizodai. Ilsėkitės ir laukite rezultatų paskelbimo ir apdovanojimų ceremonijos. O jau dabar ekranuose matome jaunimo Latino Amerikos šokių grupės šokėjus pasiruošusius savo finalui.
Na ir tai bus paskutinieji Latino Amerikos šokiai, kuriuos išvysime šį savaitgalį Panevėžyje. Paskutinė grupė, kuri atliks būtent minėtų Latino Amerikos šokius. Na ir tikėkime, kad tie Latino Amerikos šokiai su mumis atsveikins itin įspūdingai. Su finalininkais susipažinsime finalo eigoje. Na, o dabar pirmasis šokis samba. Ekranuose matome porą numeris 5, tai Bertoldas Čepulis ir Indrė Šverčiauskaitė iš Vilniaus Ratuto. Pora numeris 4, Karolis Burneikis ir Izabelė Šekaitė iš Kauno Tvisto. Pora numeris 7, Romans Dobrasovs ir Smiltė Paldauskaitė iš Kauno Kaspino. Pora numeris 16, Gedvinas Meškauskas ir Ugnė Gliujūtė. Pora numeris 21, tai Dovantas Stanionis ir Ieva Birieta iš Kauno Tvisto. Bei paskutinioji finalo pora numeris 22, tai Dmitri Taranov ir Neda Elena Šalugaitė iš Vilniaus Ratuto. Pristatytas visos šešios poros, kurios šiuo metu šoka samba. Vėlgi jaunimo grupės finalas išties stiprus, net keturios iš čia esančių porų patenka į pasaulio šimtuką, dvi iš jų patenka į top 50, o šitos poros, nors ir dar nėra reitingo viršuje, tačiau yra išties perspektyvios. Na ir iškart kyla triukšmo lygis šią Panevėžio arenoje. Na, Latino Amerikos šokiai tikrai greitai užveda publiką, užtenka vieno šokio ir tikrai aktyvių jaunimo grupės šokėjų, kad publika pašėltų. Antrasis šokis. Ir toliau atmosfera kaista, ir toliau darosi vis karščiau, ypač kalbant apie žiūrovus. Netrukus bus trečiasis šokis, tačiau prieš tai pertraukėlė šokėjams. Ir galime pasinaudoti tą progą ir pažiūrėti gražiausius matytus epizodus iki šiol. Ketvirtoji pora, Karolis Burneikis, Izabelė Šimkaitė. Penktoji pora, Bertoldas Čepulis, Indrė Šverčiauskaitė. Septintoji pora, Romans Dobrasovs, Smiltė Paldauskaitė. Matysime
Na, dabar trečiasis šokis. Rumba. Kaip tik dabar matome porą numeris 16, tai Gedvinas Meškauskas ir Ugnė Bliujūtė pagal pasaulio jaunimo grupės Lotynų Amerikos šokių reitingą. Ši pora yra 24 vietoje. Tai yra aukščiausia vieta iš visų šio finalo dalyvių. Ir be jokios abejonės tai vieni iš finalo favorito. Dabar ekranuose pora numeris 21, Domantas Stanionis ir Ieva Birieta. Ši pora pasaulio reitinge yra 42 vietoje. Kągi, rumba taip pat baigėsi, dar viena poilsio pertraukėlė dalyviams. Galimybė atsikvėpti prieš likusius du šokius. Tęskime pažintį su finalininkais. 16 pora. Gedvinas Meškauskas, Ugnė Bliujūtė. Dvidešimt pirmoji pora, Domantas Stanionis, Ieva Birieta. Dvidešimt antroji pora, Dmitro Tarano, Neda Elena Šalukaitė. Finalininkai šoks. Pasadoblį. Ketvirtasis šokis. Pasadoblis. Jaunimas. Puikus, puikus buvo šis pasidoblis ir toliau publika kaista ir toliau vis daugiau emocijų ir manau, kad džiaivas čia gali ir nunešti.
Tai kam stoga, jeigu viskas ir toliau klostysis taip kaip dabar? Vis daugiau šūksnių, vis daugiau palaikymo. Na ir laukia tas paskutinysis šokis, Džiaivas. Šešios pačios stipriausiosios poros ruošiasi šaukti baigiamai šio finalo šaukti Džiaivas. Nors tai buvo jaunimo grupė, tačiau įkaitino Sidoreną iki maksimumo prieš prasidantį suaugusių standartinių šokio finalą. Paskutinysis šis šokis, kurį matėme, kalbant apie Latino Amerikos šokius, paliks netrukus parketą šokiai ir užleis jį vyresniems kolegams. Gražiausi pastarojo šokio epizodai. Jūsų palaikymas, jūsų ovacijos, jūsų šūksniai. Na, mūsų visai netrukus laukia paskutinysis finalas, aukštų standartinių šokių finalas. Ir tas finalas prasidės nuo solo šokių, nuo individualaus kiekvienos poros pasirodymo. Ten burtų keliu gavo savo pasirodymo pozicijas visos poros. Ačiū poros. Be to, tai bus puikiai galimybė susipažinti su tomis poromis, kurios pateko į finalą. Nu dabar aikštelėje matysime jau baigiamąjį čempionato finalą. Tai suaugusių grupės šokėjai šokantys standartinius šokius. Trumpai apie tai, kaipgi vyks šis finalas. Iš pradžių susipažinsime su kiekviena pora solo šokių, vėliau visas poras kviesiu grįžti į aikštelę, matysime šios grupės finalą. Taip pat ir baigiamasis finalo šokis kvikstepas, vėl bus solo šokiai, o paskui ir visos poros kartu. Taigi burtai lėmė, jog pirmieji lietavalsą solo šokių, šoka 37-oji pora Karol Michal Domenski, Domilė Šemeškevičiūtė. Pirmoji pora, kuri demonstruoja savo lietą valsą, tai pora numeris 37, Karol Michal Domenski ir Domilė Šemeškevičiūtė iš Kauno Sūkurio. Na ir mūsų minėtas jų individualus pasirodymas, be abejo, valsas. Let's go in the sky.
Išties gražus valsas. Dar praėjusiais metais ši para šoko jaunimo grupėje, o šiemet jau suaugusiųjų grupės finale. Na ir tie individualų šokiai yra puiki galimybė sužinoti, kokį palaikymą čia arenai turi kiekviena pora. Be abejo, tai niekiek turbūt nekeičia teisėjų nuomonės, tačiau bent jau pačiai porą turėtų būti gerokai smagiau. O ekranuose matome porą numeris 32, tai Marius Ilčiukas ir Olga Golcova iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos. Baigė šį porą savo pasirodymą. Kągi laukiame trečiosios poros, kaip minėjom prieš tai, burtų keliu. Čia pasirodymas atlieka poros. O mes ant parketo matome porą numeris 28, tai Edgaras Baltaragis ir Indrė Kučinskaitė iš Kauno Rolo Sūkurio. Baigėsi valsas. Noriu priminti, kad ši pora šoko vakar Lotynų Amerikos šokių finale, taip pat yra Lietuvos 10 šokių grupės čempionė. Trečioji pora, beje, tai buvo šiuose solo pasirodymuose, dabar ketvirtoji. Tai pora numeris 30, Tomas Feinschel ir Violeta Posmetna iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos. Baigėsi dar vienas valsas. Ketvirtoji. Pora palieka parketą. Netiek jau ir daug. Liko tam, kad sužinotumėm, kuriosgi šešios varžosi finale. Taip, finale matome porą numeris 34. Tai Lietuvos vicečempionai Vaidotas Lacitis ir Veronika Galodneva iš Vilniaus Editos Daniūtės šokių studijos. Ši pora pasaulio reitingė šiuo metu užima ketvirtą vietą. Viena geriausių pasaulio porų, jūsų dėmesį. Kaip tik praėjusiais metais Europos čempionate ši pora laimėjo bronzos medalius. Thank you.
Kągi, ir dar viena pora prisistatė. Ir paskutinoji pora ant parketo. Lietuvos čempionai, Europos vicečempionai ir pasaulio čempionato bronzos medalio laimėtojai. Evaldas Sodeika ir Ieva Žukauskaitė iš Kauno Kaspino. Ši pora šiuo metu yra pirmoje vietoje pasaulio reitinge. Kągi, visos poros prisistatė, žinome visas šešias, kurios pateko į finalą. Visos atliko savo pirmąjį solo šokį, dar po vieną pasirodymą, tokį pat išvysime, ten bus Kvikstepas pačioje pabaigoje. Nu, dabar mūsų laukia visos poros, jos turėtų vienu metu pasirodyti tam parketą. Ir tuomet įprasti tie penki šokiai. Panevėžio miesto meras Rytis Mykolas Račkauskas. Pagrindiniai rėmėjai. Panevėžio miesto savivaldybė. Lietuvos Respublikos kultūros ir sporto rėmimo fondas. Boska Toseli. Partneriai. Viešbutis Romantik. Viešbutis Europa City. Kelionių agentūra Interlink LT. Mineralinis vanduo Norte. Ponios ir ponai, aplodismentais, gausiais aplodismentais pakvieskime visus finalininkus. Na ir štai ta akimirka visos poros. Žygioja parketo. Ir pirmasis bendras šokis, valsas, jau visai netrukus. Kągi, valsas sušoktas, tiek solinis, tiek ir grupė. Dabar mūsų laukia antrasis šokis tango ir vėlgi džiugu, kad žiūrovai vis aktyviau pradeda reaguoti tai, ką mato. Ruošiai šokti tango. Soldier, my dear,
tango taip pat baigės ir tai buvo antrasis šokis, kurį išvydėme šiame finale. Priminu, kad tai paskutinysis finalas, tačiau finalas, kuriame ne viena pasaulinė lygio pora. Brangų žiūrovai, gegužės 6-7 dienomis Kauno Žalgirio arenoje vyks jau 53-osios tarptautinės sportinių šokių varžybos gintarinė pora 2017. Varžybų organizatoriai kviečia ne tik tai sportininkus dalyvauti, bet ir jūs, brangus žiūrovai, atvykti į gegužės 6-7 dienomis Kauno Žalgirio arenoje, kur vyks pasaulio sportinių šokių federacijos reitingo varžybos gintarinė pora 2017. Matysime, kaip suaugusių grupės poros šoks vienos valsą. Ir trečiasis šio finalo šokis vienas valsas. Dar vienas šokis pasibaigė, o tai reiškia, kad mes po truputį artėjame prie pabaigos ir beabėjo artėjame prie tų pačių individualių šokių, kuomet vėl. Kiekviena pora turės maždaug po minutę laiko tam, kad vieni ant parketo sušoktų kvikstepą. Kvikstepas bus iš karto po lieto fokstroto. O lietas fokstrotas būtent dabar. Baigėsi lietas fokstrotas, o tai reiškia, kad vėl grįžtame prie konkrečių asmeninių poros pasirodymų. Tai yra vėl laukia mūsų šeši individualų šokiai ir vėlgi šie šokiai bus atlikti atsitiktine tvarka, burtų keliu. Ruoštis
solo kvikstepui. Nu, kol šokėjai turi keletą sekundžių pasiruošti, norėčiau padėkoti pertraukėlę, kad galėtų šokėjai kiek palsėti prieš paskutiniuosius šokius. Ypač ta pertraukėlė naudinga porai, kuri pirmoji pasirodė ant parketo. Žinoma, burtai kažkam visada būna negailestingi. Na, šiuo atveju turbūt nepasiskir paskutiniai porai, kuri šoks, jei iš karto po to teks labai greitai vėl kulniuoti ant parketo ir šokti dar kartą kvikstepą. Visgi varžybų vedėjas gailestingas šokėjams ir randa būdą pratesti šią pertraukėlę. Dar kartą pristatome visi šių varžybų teisėjai. Na, ten plati geografija, tikrai plati teisėjai geografija atvyko iš įvairiausių šalių. Petr Horačev, Slovakija. Marina Ferrari, Italija. Vladimir Ševlecov, Rusija. Burtai lėmė, jog pirmieji... Ar netrukus išvysime pirmąją porą ant parketo? Pradeda 32-oji pora. Marius Ilčiukas, Olga Golcova. Matome porą numeris 32, tai Marius Ilčiukas ir Olga Golcova iš Kauno Editos Daniutės šokių studijos. Taigi viskas, ši pora savo kvikstepą baigė, tačiau dar vieną kvikstepą jie šoks kartu su visais. O dabar laukiame kitų porų. On parketo pora numeris 28, Edgaras Baltaragis ir Indrė Kučinskaitė iš Kauno Rolo Sūkurio. Antrasis kvikstepas taip pat baigės. Ir ant parketo pamatome porą numeris 36, tai Evaldas Sodeika ir Ieva Žukauskaitė iš Kauno Kaspino. Thank you.
34 pora. Vaidotas Lacitis, Veronika Golotneva. Ant parketo matome porą numeris 34, tai Vaidotas Lacitis ir Veronika Golodneva iš Vilniaus Dileksos Editos Daniūtės šokių studijos. Na ir vieni po kitų dviejų favoritai pasirodo. Tai buvo ketvirtoji pora, kuris iššoko savo kvikstepą ir tai reiškia, kad liko dar dvi. O mes ant parketo matome porą numeris 37, tai Karol Michal Tomecki ir Domilė Šimaškevičiūtė iš Kauno Sūkurio. Beliko paskutinioji pora, kurios dar nematėme ant parketo. Taip, tai yra pora numeris 30, Tomas Fainčil ir Violeta Pasmetna iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos. Tai taip pat vieni šios dienos favoritų pasaulio reitinge užimantis 18 vietą. Dar viena stipri pora. Na, gaila, kad paskutinė, kuri atliks šį dalų šokį, tačiau taip jau yra finale vietos tik šešios. Visi solo pasirodymai baigti ir paskutinysis kvikstepas, kurį šokėjai atliks drauge, yra paskutinysis šokis, kurį matysime šį vakarą. Na ir be abejo, manau, kad renginio vedėjas padarys trumpą pertraukėlę tam, kad paskutinėsios šokusios poros galėtų kiek pailsėti prieš tą paskutinį šokį. Na, po to šokio be jokios abejonės apdovanojimai. Jų metu bus apdovanoti jaunių du
dalyviai, kurie varžys standartinių šokių finale, taip pat jaunimo. Jungtinių Amerikos šokių finalo dalyviai, na, be abejo, poras, kurias matome dabar, suaugusių standartinių šokių finalo dalyviai. Šioje Sido arenoje tris dienas nuo pat ryto iki vėlyvo vakaro vyko Lietuvos sportinių šokių čempionatas. Pasinerk į nuotykius, išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams, 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Organizuojant šį nuostabų renginį. Aplodismentais padėkokime visai komandai, be kurios tikrai toks renginys tiesiog neįmanomas. Brangiai, netrukus aikštelėje matysime baigiamąjį šio vakaro varžybų šokį. Tai suaugusiųjų grupės šokėjai šoks baigiamąjį savo finalo šokį. Visas šešias poras pakviesiu į aikštelę. Kągi, poras keliaujam parketą tam, kad atliktų savo paskutinį šokį ir, na, iš publikos, čia ko gero reiktų laukti dabar visko. Paskutinis šansas palaikyti savo favoritus. Dėmesio ir visų grupių finalininkai. Ruškitės rezultatų paskelbimo ir apdovanojimo ceremonijai, nes iš karto po baigiamojo suaugusiųjų grupės finalinio šokio. Vyks rezultatų paskelbimo ir apdovanojimų ceremonija. O dabar baigiamasis finalo šokis. Kviksimas. Viskas, šokių dalis šiandien baigėsi, beliko apdovanojimai ir vieniems be abejo tai bus itin maloni dalis, kitiems galbūt tik maloni dalis, tačiau šokių šiandien, na, bent jau oficialiai nebebus. Kas ten dėsis už kuriuose po varžybų sunku pasakyti, ko gero dar vieną kitą šokį ir atliks šokiai, tačiau oficialioji dalis baigėsi. Dėkojam. Tokie žiūrovams už palaikymą. O žiūrovai ploja net ar sustoja. Išties paskutinysis finalas buvo įspūdingas. Ir turbūt negalėtume įsivaizduoti gražesnės šio savaitgalio baigties. Išties puikus, tikrai puikus šokiai. Ir tas vaizdas, kurį išvydome čia Panevėžy, vertas to, kad būtent juo pabaigtume. Šią transliaciją būtent standartinių šokių finalu. Nu, dabar mūsų minėta apdovanojimų ceremonija žygiuoja. Čia ant parketo jauniai du grupės dalyviai, jaunimo ir suaugusiųjų. 18 porų ir visos jos žinos, kaip jiems sekėsi finaluose. Like a wild train rolled out on your track. Like a wild train rolled out on your track.
vakarus iš eilės. Čempionato tai taip, susirinkusius ir laukiančius apdovanojimų pasveikino orkestras. Gyvai kas tik tai jaunių ir jaunimo dalyviai. Išsirikiavę. Na, čia dar kartą mūsų šaunusis orkestras. Visą savaitgalį. Džiugi, nes čia susirinksiu žiūrovus ir darbio šokėjus, gyva muzika. Paskelbimo ir apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimus finalininkams įteiks Lietuvos sportinių šokių federacijos viceprezidentas ir šių varžybų vyriausias teisėjas Paulius Sangavičius bei Lietuvos sportinių šokių federacijos vykdomojo komiteto narys Kęstutis Bernatavičius. Jauniai du grupėje šokusiojo standartinius šokius. Na ir pradedame apdovanojimus nuo jaunių standartinių šokių apdovanojimų. Šeštąją vietą užėmė 84-oji pora Gustas Kirkliauskas ir Žymantė Bernatavičiūtė iš Alitaus Alemanos. Penktoje vietoje 77-oji Penktą vietą užėmė 77-ta pora Rytis Dzemyda ir Samanta Skromovaitė iš Kauno Sūkurio. Ketvirtoje vietoje 90-oji pora Ketvirtą vietą užėmė pora numeris 90, tai Markas Sabaliauskas ir Marija Butenytė iš Palangos Svidelio. Trečioje vietoje ir bronzos medaliai atitenka 79-ai pora Justas Gedgaudas. Trečią vietą užėmė 79-ą pora, tai Justas Gedgaudas ir Ainė Rutkauskaitė iš Kauno Sūkurio. Standartinius šokius vicečempionais tapo 87-oji pora. Grupės vicečempionais tapo 87-oji pora Laurynas Makarovas ir Emilija Čepauskaitė iš Vilniaus Juventus sportinių šokių klubo. Jaunių grupėje standartinių šokių programoje pirmoje vietoje 75-oji pora. Na ir jaunių du grupės standartinių šokių programos čempionais. Šiemet tapo 75-oji pora Kasparas Arys ir Rugilė Kičetovaitė, atstovaujantis Gargždų Rolinai. Na ir tai buvo jaunių finalo dalyviai, netrukus bus apdovanoti jaunimo Latino Amerikos šokio finalistai. Dėkuoju šokėjams jaunimo grupėje šokusioje Latino Amerikos šokius. Rezultatai tokie. Šeštoje vietoje. Taip. Dėkuoju šokėjams jaunimo grupėje. Na, tos šlovės akimirkos, kuomet reikia fotografuotis ir įamžinti atsiminimus be abejo yra svarbios. Taip, jaunimo Latino Amerikos sportinių šokių grupėje. Šeštoji vieta atitenka porai numeris 22. Tai Dimitrij Taranov ir Neda Elena Šalugaitė. Iš Vilniaus Reduto, Vilniaus miesto sporto centro. Penktoje vietoje pora numeris 7, Romans Dobrecovs ir Smiltė Paldauskaitė iš Kauno Kaspino. Ketvirtoje vietoje penktoji pora. Bertoldas Čepulis, Indrė Švirčiauskaitė. Ketvirtoje vietoje pora numeris 5, Bertoldas Čepulis ir Indrė Švirčiauskaitė. Iš Vilniaus miesto sporto centro Ratuto sportinių šokių klubo. Trečioje vietoje
16 pora Gedvinas Meškauskas. Trečioje vietoje 16 pora Gedvinas Meškauskas ir Ugnė Bliujūtė iš Kauno Sūkurio. Ir beliko dvi poros, kurias matome ir kurios laukia tos paskutiniosios žinios. Antroje ir vicečempionais jaunimo grupėje šokusioje Lotino Amerikos šokius tapo. Taip, vicečempionai pora numeris 21, Domantas Stanionis ir Jeva Birieta iš Kauno Tvisto. Na, renginio vedėjas čia pakankino apie poras uždelsę prieš pranešdamas tos rezultatus. Jaunimo grupėje Lotino Amerikos šokių programoje. Taip, šioje grupėje šalies čempionų titulas atitenka ir mūsų 10 šokių čempionams jaunimo grupės. Tai Karoliui Burneikiui ir Izabeliai Šekaitai iš Kauno Tvisto. Na, panašu, kad šiai porai šį pergalį tikrai reikšminga. Matėme tas pirmasis emocijas prieš tai. Apdovanojami ir čempionų treneriai Violeta ir Rolandas Burneikiai. Keletas akimirkų jam žinti finalininkus. Na ir kaip įprasta fotografuotojų minė, tikrai bus kuom pasigirti. Dėkoju jaunimo grupės. Na ir dabar paskutiniai nežinomieji suaugusių standartinių šokių finalo dalyvių apdovanojimai. Rezultatai visai netrukus, kaip visos poros. Įžengsi į aikštelę, aplodismentais palydėkime finalininkus. Netrukus sužinosime, kas gi taps suaugusių grupės Lietuvos čempionais. Taigi rezultatai tokie. Šeštoje vietoje 28 pora Edgaras Baltaragis, Indrė Kučinskaitė, Rolo Sugurys. Taip, o mes matome jau suaugusiųjų standartinių šokių grupės rezultatus. Šeštoji vieta atitenka 28 porai Edgarui Baltaragiui ir Indrei Kučinskaitei, atstovaujantiems Kauno Rolo Sūkurio sportinių šokių klubus. Penktoje vietoje 32 pora Marius Ilčiukas ir Olga Golcova iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos. Ketvirtoje vietoje 37 pora Karol Michal Tomecki, Ketvirtoje vietoje pora numeris 37 Karol Michal Tomecki ir Domilė Šemeškevičiūtė iš Kauno Sūkurio. Trečioje vietoje ir bronzos medaliai atitenka 30 porai Tomas Painčil, Violeta Posmetaja. Trečioje vieta pora numeris 30 Tomas Painčil ir Violeta Posmetaja iš Kauno Editos Daniūtės šokių studijos. Ir dvi geriausios poros beliko. Suaugusių grupėje 34 pora Vaidotas Lacitis, Veronika Golotneva.
Taip, sidabro medalį atitenka 34-ai porai Vaidotui Lacičiui ir Veronikai Golodnevai iš Vilniaus Dileksos Editos Daniūtės šokių studijos. Na, ko gero, reikia konstatuoti, kad staigmenų neįvyko. Ir tas vietų pasidalymas, ko gero, buvo pakankamai prognozuojamas. Suaugusių grupės šokusios standartai. Na, ši grupė tikrai nepateikė jokių didesnių staigmenų. Čempionai stabo 36-oji pora Evalda Sodeika, Ieva Žukauskaitė. Na ir reitingo lyderiai vienodo savo vertę. Šalies čempionais dar kartą tapo Evaldas Sodeika ir Ieva Žukauskaitė iš Kauno Kazino. Na, jeigu pavyks, pabandysime galėtojus pakalbinti tiesioginėme eteryje. Bus jie apdovanoti, be abejo, bus ir nuotraukos atsiminimai. Skambės po to ir Respublikos himnas nugalėtojams. Na, ir jeigu pavyks, po to pabandysime, kaip jau minėjau, tiesioginėme eteryje pakalbėti su šia pora. Ir, na, ne pirmasias, tai bent jau antrasias ar trečiasias emocijas išsiklausinėti. Apdovanojami ir čempionų treneriai Daiva Dackevičienė ir Giedrius Januškevičius. O čia dar kartą geriausiai šiandien savo finale ir be abejo pagrindinėme vakaro finale. Apdovanojami ir jų treneriai. Keletas akimirkų jam žinti finalininkus. Na, mums belieka padėkoti jums, kad buvote kartu, kad stebėjote šį čempionatą ir tų čempionatų. Tikrai darbus. Sekite šokius, sekite, kurgi jie vyksta. Galbūt jie atvažiuoja pas jūs į miestą, galbūt verta apsilankyti kažkurioje arenoje ar salėje ir stebėti juos gyvai. O mes, kaip minėjom, kelsimės interviu, jeigu pavyks, tačiau Urtė Januškevičiūtė padėjusi stebėti šias kovas jau antrą dieną ir jau ne pirmus metus. Su jumis dėja atsisveikins. Ačiū tau, Urtė, labai. Ačiū jums. Ir iki greito. Viso geriausio. Prisijunkite prie finalininkų. Čempionams. Jų treneriams. Skambės Lietuvos Respublikos himnas. Dėkoju visiems. Lietuvos sportinių šokių čempionatas baigtas. Sėkmės ir iki kitų susitikimų. Feliz
Ne gimtadienis, kažką sako. Ne gimtadienis, rytoj. Bet išvakarės fantastiškas. Tai, kad Lietuvoje labai daug stiprių porų, padeda ar trukdo siekti to titulo? Vienareikšmiškai padeda. Šok tarp tokio finalo ne kiekviena šalis gali pasigirti ir mums yra didelė garbė ir džiaugsmas šokti su jais. Ne pirmus metus jau laimė tą titulą. Kaip su motyvacija, kaip save motyvuojat, kaip įtikinat? Įtikinėti nėra ką, nes, vat, kaip ir minėjom, konkurentai, draugai, kurie šalia šoka įspūdingos poros, labai stiprios poros, tai mus tik įkvėpė natūraliai tik judėti ir dar stipriau judėti į priekį. Naujos poros perėjusios į suaugusių lygį gazdina jau stiprios? Kol kas ne. Ne. Kol kas ne, bet... Kol kas dar labai džiaugiamės už juos. Norim pasidžiaugti iš tikrųjų, kad... auga pakankamai stipri pamaina mums, kada nors dar negreit, nesidžiaukit, bet tikrai bus gerų ir, manau, galbūt net geriai aukštesnių lygių negu mes. Ačiū, dar kartą pergalę. Dėkui jums.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras.